Sveiki, mūsų namo statybų sekėjai. Fasado apšiltinimo darbus atlikome patys, tiksliau kažkiek padėjo abiejų tėčiai ir lygiagrečiai, kol mes šiltinome. Paulius tėtis ir dėdė apšiltintas sienas armavo, bet apie armavimą bus atskiras video. Šiltinti ir armuoti pradėjom 22 metų rugpjūtį nuo tos pusės, kuri gauna mažiau saulės ir baigiame spalio pradžioje. Pradėsiu nuo to, kuo šiltinome. Tai FinFoam frazuotų FFEPS 70. Garažui ir sandėliukui buvo naudojamos 15 cm storio plokštės, o visom kitom sienom 20 cm. Iš viso šiltinome 190 m2 sienų, išmetus visas angas. Vėliau šios sienos bus dengiamos dekoru. Pats putplastis labai geros kokybės, į vieną dalį kokį mėnesį švietė aktyvi saulė, dar ir eksperimentui palikau ant pietinės saulės gabalą, nieko neatsitiko, išskyrus vieną vietą, kaip matote nuotraukoje, kur nuo skardinio profilio atsispindėjo saulė. Ten putplašio šoną palydė, bet kai uždengėme su mediena, daugiau nieko neatsitiko. Bet palyginus su kitų gamintojų putplašiu, nenoriu minėti, kam bus įdomu galėsiu asmeniškai parašyti, kurie jau lydosi po dienos ant saulės, esame tikrai labai patenkinti FinFoam kokybę. Nereikėjo versis per galvą, kad kuo greičiau apšiltinti ir dengti nuo saulės. Tarp sienų apšiltinimo ar būsimo pamato apšiltinimo dėjome cokolinį profilį. Iki šiol nelabai žinom, ar jis reikalingas. Pagal idėją, dėka jo nenusidaužo sienų apačios, jis apsaugo nuo vabzdžių, nuo pamato kylančio drėgmės. Vieni deda plastikinį profilį, mes dėjome metalinį, kiti iš vis nededa. Dažnai jis naudojamas sienų išlyginimui, bet mums jų nereikėjo lyginti, nes patys lygiai susimūrėjom. Sujungimą tarp profilio ir blokelių papildomai apsandarinom su garo izoliacinę mastiką. Ant profilio dviem eilėm klyjavome savaime išsiplečiančias juostas, kad neliktų oro judėjimo už putplašio, pripurškėm klyjų ir tik tuomet dėjome EPS plokštę. Taip pat išsiplečiančias juostas klyjavome ant piršono, padarėme grevelius, juose priklyjavome savaime išsiplečiančias juostas, priputėm klyjų ir tik tuomet glaudėm EPS plokštę. EPS pjaustame su savadarbe pjaustyklė ir kur lengviau ir greičiau su peiliuku. Jeigu kam įdomu, kaip padaryti pjaustyklę, galite paskaityti straipsnėje, kurio nuorodą įdėjau video aprašymą. Šiaip naudojant frazuotą EPS papildomai laiko suvalgo būtent pjaustimas, ypač aplink išneštų langų profilius, bet norėjom būtent tokio, kad nebūtų tiesioginio šalčio tilto per sudūrimus, kuris būna su lygiu EPS. Na dabar įdomiausias ir labai daug tik tokio heito gavęs dalykas – pats šiltinimo procesas, kai klijuojama purškiamais klijais. Putplastį klijuoti galima šlapiai, tai yra su specialiu mišiniu arba putomis, bet klijuojantis šlapiai, kaip jau matau, naujų dalykų į savo akiratį tiesiog neįsileidžia ir nepripažįsta. Mūsų putos buvo dar ir tokios, kur purškiama visų plotų, tad tai dar mažiau matytas sprendimas, o kas nematyta, tas matyti ir gazdina. Taigi naudojame Good for Fix purškiamus termoklijus ir A++. Realiai tai tas pats, tik skirtingos pakuotės. Gamintojas šiuo metu nebeprekiauja tais klijais, kuriuos mes naudojame, ir juos pakeitė į 60 sekundžių klijus, kurie greičiau stinksta, bet purškiami ne visų plotų. Kodėl nesirinkome būtent tų 60 sekundžių klijų? Kadangi su Good for Fix ir A++ dar prieš šitą visą šiltinimo procesą pradėjome klijuoti pirą, jį klijavome ten, kur bus skalūnas, ir mums tie klijai labai patiko, nes jais galima dengti visą plotą, tai tiesiog norėjome su jais suklijuoti ir visą EPS. Mūsų naudoti
klijai stingo lėčiau, tai kad būtų greičiau ir nereiktų laukti apie 5 minutes, ką darėme pačioje pradžioje. Kiekvieną vėliau priklijuotą plokštę pritvirtindavome su fanieros gabaliukais, kad net stumtų neoporo ir jis būtų lygus vienas kito atžvilgiu. Čia irgi labai visus juokinės dalykas, bet galiu nuraminti, jog visas skylės vėliau sąžiningai užputėme, užsandariname ir dar papildomai užputėme tarpus tarp plokščių. Kiekviena plokštė yra ne tik priklijuota visų plotų, bet ir apipūstas kiekvienas jos kraštelis prieš dedant naują plokštę. Prašom komentarą pasakyti sekėjom, kaip sekas šiltinti sienas. Nu, tik juokas? Ką man sakyti, daug darbo? Mhm. Daug darbo, daug putų, viską daug. Svarbu, kad būtų šilta. Jau. Ir nelaikšnė tos oras. Juka. Įkėjimai sėkėlėm. Taip linksmai mes dirbam. Negalvokit, kad aš tik tai filmuoju. Aš dar ir pučiu. Dabar pertraukėlė, nes nėra ką pūsti. Ką tu ten žiūri? Mane skundi? Ne. Kaip žmogus negaili medžiagų, va. Tiesiog varva.
Aplink langus taip pat klyjavome savaime išsiplečiančią juostą, kurią prie rėmo prispaudė neoporas. Taip sumažėja tarpas tarp lango rėmo ir putplašio, jeigu atsirastų judėjimas. Ir tada dėsiu šitaip juostą tiesiai. Va, jinai prisisiklyjuos irgi. Ir jau čia užsarmuosiu. Yra tartelė ant lango, kur juosta užsilenkė. Tai užteka. Čia dar kliūna, čia kitas kliūna, mes atradėjome. Žinia, ko. Čia dar kliūna. Aha. Nu, čia nabai lygiai. Šitas kliūna. Prisistūmė pagaliau. Po to visą klijų perteklių nupjaustėme, kur reikia pašveitėme, kad fasadas būtų lygus ir dėjome smygas. Nors šiaip nebūtina smygiuoti vieno aukšto namo, bet atsarga gėdos nedaro. Dar papildomai aplink tabletes pripučiau putų, kad tikrai neliktų jokių tarpelių. Tai va, taip nestandartiškai vyko apšiltinimo procesas. Kaip ir minėjau, paraleliai Pauliaus tėtis ir dėdė armavo sienas, kiek liko, armavo ir Paulius, bet apie šį procesą kitame video. Ačiū, kad žiūrite ir tikiuosi labai nekritikuosit.